Tai va šitą matai, ja, ten tas pėdisas, žinai, buvo biškai too much iš tavo pusės. Aš noriu crowdfunding visus po kokį nors eurą į mėnesį, žinai, o ne taip, kad vienas žmogus ten pėdisą permeta, žinai. Tai aš tau 25 atmečiau atgal, a net nusipirka nors gero alaus kokio ar dar kokio šūdo ten nori, žinai. Arba, nu, ką nors nusipirkau, 25 pasilikau savo, nes karočiui, biški, man 20 toks galiakas šį mėnesį. Tai va, karočiui, 25 savo pasilikau, 25 tavo atvedžiau, tai karočiui, nusipirka nors gero. Nes čia Vigemauzas, tai tokia šita, nu, neturiu aš jokių ten kozų, kaip sakant, kozų, kad tik pakeisiu pasaulį, žinai. Noriu crowdfunding iš visų po eurą bent į mėnesį, žinai, tai jeigu visi po eurą man sumestų štuką 700 žmonių, tai jau ble, bagot būčiau po eurą į mėnesį, jau ble. Tai nenoriu iš vieno žmogaus tiek daug trešt. 25 pasilikau, nes biškai sakau, ant dvaso pas mane galiakas. Man tai skol, ble, su mantu nesusisiekiu niekaip, nahui, žinai. Negalėjau grąžinti. Tai vakaro čia. Tai aš tau 25 grąžinu, 25 savo pasiemu, žinai, tai biški pamažino tavo įnašą, karoči. Kad nesijaustum toks vierchas, kad tu čia vienas man moki, ble. Nes tu ir praeitais metais man pydis apervedė, žinai, aš atsimenu, karoči, sakau, kad čia buvo papydis mane metė. Bet dabar tai jų blet. 100 eurų ant Vigimauzo sumes, nu tai čia blet, biški toksai, žinai, ekskliuzyvas tau gaunasi. Tai vakar, o čia. Nusipirka nors gerus tą 25, o 25 aš savo pasiemu, karoči.